Vieną naktį, kai jūra labai šėlo, o mėnulis net pats išsigandęs stichijos pasislėpė už debesio. Tas kastytis užsimanė siusiukų ir nuėjo link uosto, kur Vilniaus ponų jachtos ir Brazausko kateris yra. Žaibavo, lyjo, vaitojo vėjas, o kastytis siubuodamas artinosi prie Šiaulių išgamos Barausko jachtos nuo tanga. Priejas prie molo atsistojo tvirtai, kaip tigras jūreivis. Ui, pohui jam tas vėjas, pohui stichija, išsitraukė byvį ir jau kad paleis čiurkšlę milžino išėlstančias bangas. Ir staiga bangos prasivėrė, kaip koks kalidorius, per kurį Jėzus allegedly ėjo. Ir iš tos bedugnės, vaikai,